Kaip pridėti mobiliąją šeimos kortelę prie programėlės? SPIS mano prašymai polapyje raskite ir atidarykite patenkintą prašymą mobiliai šeimos korteliai gauti. Prie kiekvieno šeimos nario dešiniajame krašte matysite QR kodo ikonėlę. Ja paspaudus ekrane iššoks QR kodas, kurį galėsite nuskenuoti, ir prisijungimo raktas, kurį suveskite, jei skanuoti negalite ar nenorite. Arba jums siųstame elektroninėme laiške iš SPIS raskite mobiliosios šeimos kortelės prisijungimo duomenis ir jame pridėtus prisijungimo raktus bei QR kodus. Esate pasiruošę pridėti mobiliąją šeimos kortelę prie programėlės. Parsisiųskite programėlę iš mobiliųjų aplikacijų publikavimo platformos, tinkamos jūsų išmaniajam įrenginiui. Pasirinkite jums tinkamiausią Google Play ar App Store. Įjunkite programėlę savo išmaniajame įrenginyje. Pradinėme programėlės lange spauskite mygtuką Pridėti kortelę. Susipažinkite ir sutikite su mobiliosios programėlės taisyklėmis. Atsivėrusiame lange galite arba nuskenuoti QR kodą, arba prisijungimo raktus įvesti ranka. Tokiu atveju įveskite SPIS suteiktą registracijos kodą į langelį Kodas, o kitame langelyje įveskite SPIS suteiktą kortelės numerį. Spaudžiamas mygtukas Pridėti kortelę. Netrukus duomenys sugeneruojami ir savo mobiliojoje programėlėje galite matyti mobiliąją šeimos kortelę su visais jūsų šeimos nariais. Daugiau atsakymų į dažniausiai užduodamus klausimus bei išsamų programėlės naudojimo vadovą rasite svetainėje www.šeimos-kortelė.lt.